Seimo pirmininkui Arūnui Valinskui. Mes dar susitiksime su juo, bet žodis suteikiamas jam. Dėkuoju, mėly kolegos, aš pritariu Andriaus Kubiliaus nuomonei, kad mes turime apie tuos klausimus, kurie jums labiausiai skaudu šnekėtis. Ir dar vakar aš informavau mitingo organizatorius, kad 3 valandą mes priimsime jūsų atstovus Seimo pirmininko kabinete ir pradėsime dialogą. Galiu duoti vieną žodį, kad su šiuo įstatymu nebus elgiamasi taip, kaip su kai kuriais prieš tai. Ir pasistengsime, kad sprendimai būtų priimti patenkinantis abi pusės ir kad jie nebūtų skuboti. Ir aš kviečiu jūs visus daugiau dirbti, o ne įžeidinėti. Jūs taip pat... šviesa galvių jaunuolį. Aš norėčiau, kad ta galva būtų šviesi darbai, o ne užgauliojimais. Taip kad aš dėkoju ir kviečiu visus po šio atstovus į savo kabinetą ir mes pradėsime darbą. Ačiū.